Nieko nėra baisesnio. Ir todėl Lietuva yra amžinoj provincijoje. Dėl to, kad kažkas tai vis atsiranda, kas pasako, jums žmoneliai dar nelaikas. Prostituciją legalizuoti nelaikas, apie homoseksualumą kalbėti nelaikas. Kalbėt laikas. Ką jūs? Kalbėt laikas. Tai dar ištvirk, išeis iš čia visos lesbietės ir 20 homoseksualų. O dabar pas laikas į areną įleisti. Nes kai jis įsižiojo, tai atrodo, opa, va čia ir tas wow, wow, wow. Wow. Pana, ką tas reikia berniukų nori? Palaikos dar labiau. Štai aš ir įtariu, kad iš tikrųjų jumyse yra paslėptas įdomumas tą pabandyti. Žiūri į seksą. Kaip minėjau, taplykę akinukai visą kitą. Nu, jis toks pasitempęs vyras. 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 Told them your dreams and they all started laughing. I guess you're out of your mind till it actually happens. Up the small town. Aš tikiuosi, kad jums nenusibos to jau pagyvenusio dėdės kalbos. Vienas prašymas, tai, ką išgirsit, nepriimkit kaip gryną pinigą, nes šiaip tokie pasakymai, ką jūs iš manęs šiandien, ne šį vakarą, norėsit išgirsti, tai yra tik tais jūsų pačių reikalas. Galbūt jūs su manim visiškai nesutiksit, nes nėra jokių šventų tiesų. Kiekviena karta savo tiesą susiranda patys. Sveiki, aš esu Goda Raibytė ir čia karštos kėdės. LRT sustabdytos laidos spalvos serijos LGBT temomis. Laida apskusta, nes parodė, kaip gyvena homoseksualios šeimos. Tai padaryta dėl įstatymo, kuris turėtų apsaugoti vaikus nuo neigiamo informacijos poveikio. Kol Lietuvos radio ir televizijos komisija sprendžia, koks bus tolimesnis laidos likimas, pasikviečiau padiskutuoti buvusius ir esamus Seimo narius bei LGBT bendruomenės atstovus. Tai Audronius Ažubalis, Seimo laikinosios grupės už šeimą narys. Buvęs Seimo pirmininkas Arūnas Valinskas. Sveiki. Abu beje nubalsavę už kontroversišką įstatymo pataisą. Ir Jūratė Juškaitė, Lietuvos žmogaus teisų centro komunikacijos vadovė. Labą dieną. Šiuo metu užsienyje gyvenanti laidos spalvos kūrėja Elena Reimerytė mums papasakojo, kodėl jos kurta laida sukėlė tokią didžiulę audrą ir kodėl dabar bus rengiamas net mitingas. Mūsų kitos laidos, kurios liečia LGBT temas, yra sustabdytos. Mūsų anonsas, kuriame buvo reklamuojamos tos laidos, tos temos, irgi yra atšauktas iš televizijos ir turėtų būti perdarytas be tų temų. Tai yra situacija, kur mes turim perdaryti savo turinį, kol sulauksime atsakymą. Jūratė, kaip šitą visą situaciją vertina LGBT bendruomenė? Aš manau, kad vienareikšmiškai neigiamai, nes iš principo, kokia yra siunčiama žinutė tiek šiuo įstatymu, tiek tam tikrais pasisakymais viešoje erdvėje, kad LGBT bendruomenė, LGBT žmonės kaip tokie perse yra iš principo neigiama informacija nepilnamečiams. Ar ne todėl Bulius tai pasakė, kad ypač mene, dailėje, dizaine ir visur kitur gėjai uzurpuoja? Tai galbūt nėra tas uzurpavimas, užėmimas su pozicijų. Tiesiog gal jie būdami talentingesni, pelnytai tas vietas ir užima. O tiems bėzdariams, kurie va štai sėdė čia ir negali ten įlysti, atrodo, kad jų ten neįleidžia. Prašau. Na, man atrodo, pirma reiktų pradėti, jeigu apie meno sferą šnekam. Tai pirma reikėtų pasakyti, kad savo laiku labai sėkmingai jie apskritai uzurpavo vyrai. Nesvarbu, ar yra homoseksualus, ar yra heteroseksualus. Tai tiesiog galbūt dėl to, kad kartais tiem heteroseksualiems vyrams, kurie atstovauja normą, šitas homoseksualumas yra toks, nu, pikantiškas klausimas, nes tai yra liktai ir kasimasis po jų pamatais. Šitas klausimas yra dažnai dirbtinai eskaluojamas. Netgi šitoje situacijoje mes nekalbam apie lesbietes. Kodėl? Juk egzistuoja tokia žmonių grupė. Matai, homoseksualistai, prakniso Roma,
Tai kas gali, tokia galinga, kas gali garantuoti, kad jie nepraknys mūsų tos mažos lietuvėlės? Tiesiog pažiūrėkime į tyrimus, kurių galbūt Lietuvoje šiek tiek ir stokojame, nes iš tikrųjų reikia pripažinti, kad valstybinių lygmenių šita problema nėra labai svarbi arba įdomi mūsų politikams arba, pavyzdžiui, ir švietimo sistemai. Ir pažiūrėkime tai, kad daugiau negu 80% Lietuvos moksleivių sako slepinti savo seksualinę orientaciją, LGBT moksleivių. 67% jų apklausoje pasakė, kad jie patiria patyčias. Jeigu mes pažiūrėtume į bendrą patyčių skaičių, tai homofobinio, na, tokio diskurso patyčios, ar ne, kaip žodžiai, nesvarbu, ar vaikas yra heteroseksualus, ar homoseksualus, ar nesupratęs, kas yra, ar besivystantis, nesvarbu, kokioje stadijoje. Mėgstamiausias žodis Lietuvos Respublikos mokyklose yra žodis pyderas. Kai didysis šeimos vertybių gynėjas gražulis ir sakysim, homoseksualų priešas, jis yra toks moralinis pyderas, kad man net baisu pasakyti. Bet aš sakau tai tiesiai šviesiai, nes tai yra normalus žodis, jis pats tokį vartoja. Petras Gražulis ir Arūnas Valinskas. Petrai, jūs šaunus. Ačiū. Mes visi kartu su visa filmavimo komanda iš tavęs joksimės ir vadinsim tave pyderu, o tu turėsi ne žliumpt kaip merga. Pideras. Ir jeigu LRT kažkada, prabėgus gal 2-3 metam, bandys nutraukti laidą, kontraktą su auksiniu protu, tai aš pasakysiu, kad mūsų su Tapinu esam netradicinės orientacijos ir mus taip išnaudoja, sakysim, va čia yra blogis. Ačiū, draugai. Seimo pirmininkas pratrūko iškalbos perlais ir stebint pilnai salį rinkėjų bei dviems televizijos kameroms iškilmingai pareiškė. Jis yra netgi ir netos orientacijos. Aš šiandienas pirmiausiu su Valinskiene, rytoj būčiau bus mano žmona. Va šito tai nereikia. Pajuokavo. Su meilė nejuokaujama, tuo labiau, kad visi žino, Seimo pirmininkas žmogus rimtas. Na, bent jau surimtėjęs pažadais nesimėto. Jeigu pasakė, kad im savo bendražygį ir bendrajachtį į žmonas, ta prasme į vyrus, tai taip ir padarys. Mes irgi gerbiam. O kažin, ar jūs, gėjai, žiūrėdami į žydrą į ekraną, bent nujautėte, kad Arūnas Valinskas savas? Ar buvo kokių nors požymių, kad gerbiamas Seimo pirmininkas, visapusiškas europietiškas žmogus, nekausomas politoniškų normų ir dogmų? Nu, suprantat, mes, gėjai, jaučiam vienas kitą. Mes jaučiam, kada žmogus yra prijaučiantis, kada ne. Tiesiog tokių įtarimų galėjo, nu, kilo, sakykim. Nu, tie visi vakarėliai, tos, sakykim, pirtelės ant tų nuogų vyrų ir pasipleksnuojimai vantomis. Seimo pirmininkė, kada vestuvės? Aš jau vedęs ir nesiruošiu kartuoti. Burkšio klausiu, sakė, klauskite Valinsko, jūs arčiau jo, tai aš ir klausiu. Aš vedęs ir nesiruošiu nei skirtis, nei vesti antrą kartą. Kodėl taip lengvai tokiais mėtote žodžiais tada viešai prieš dvi kameras net, kad skiriuosi žmoną, Burkšą vedu? Aš manau, kad tai dar kartą parodo, kad jeigu žmonės nori apkaltinti mus visom bėdom, tai mes pasiūlėme dar vieną. Kas jau kas, o gėjai tikrai turėtų apsidžiaugti, kad jų bendruomenė papildys šviežias aukščiausios pravos kraujas. Arūnai, kalbant apie pasekmes, kaip jūs jaučiatės, kad nubalsavote už įstatymo pataisą, kuri sukelia štai tokią reakciją ir diskriminuoja dalį visuomenės? Aš jaučiuosi labai puikiai. Toks įstatymas, kaip yra priimtas ir galiojantis, yra, turi būti ir jis yra niekuo neblogas. Bet vienintelis taikymo, toks Europos Sąjungai beje. Pavyzdžiui, man net absoliučiai, aš net galbiau gerbiu žmonės, kurie gali atvirai pasakyti savo kažkokią nuomonę ir net išreikšti tokią neapykantą, bet jie bent atvirai tai padaro ir bent, nu, tu supranti... Visiems aišku. Tu supranti, kokia va čia jo, kokia dėžutė čia dėti. Bet tai, vat, manipuliavimai tokie, mes čia, vat, čia man atrodo, kad čia per daug, čia, bet aš šiaip nieko prieš, bet čia... Ne, nu, hebra, aš čia kažkodėl tai esu LGBT bendruomenės advokatas, nors aš daug kur nesutinku su LGBT bendruomenė, ir man absoliučiai ideologiškai, aš iš vis esu galbūt net skirtingose pusėse kartais. Ir mane, tarkim, labai, nu, tarkim, va, tokie biški rimtesni kairėjai, tokie, aš kaip aš juos vadinčiau, jie akivaizdžiai manęs neturėtų mėgti. Su dainu skiriame visiems vyrams, kurie gėdėjasi kažko, ko galbūt nereiktų gėdytis, nes viskas yra normaliai, taip kaip ir turi būti. Jonai, tu man patinki. Bet aš tau ne koks pyderas.
netinki. Bet tik kaip vyras be visokios šitos geiškos kuinios. Jūs taip dažnai prikišiot mūsų matadorams ir apskritai Lietuvos vyrams vyriškumą, vyriškumo trūkumą arba įžeistas ambicijas. Aš galiu paklausti tiesiog lygiai tą pačią manierą. Ar jumise ir jūsų Jėvos dukrose, visose lietuvaitėse, negali būti tiek moteriškumo, kad visi vyrai norėtų jūsų, o ne vienas kito? Kaip jūs manot, jūs buvot geriausiai uždirbantis pramogų pasaulio atstovas? Na, taip. Gal net ne tik buvau. Gal ir esat? Nežinau, aš dabar neskaičiuoju pinigų. Dabar iš tikrųjų skelbiami nauji įtakingiausiųjų sąrašai, ar ne, kurie įtakoja visuomenę. Tai kodėl jūsų nėra įtakingiausių socialinių tinklų tų influencerių sąrašuose? Yra toksai pasakymas dar senovės antikos. Būtum patylėjęs, filosofą būtum pasilikęs. Parūnai, tai nėra pirmasis pavyzdys, kai šito įstatymo buvo pasinaudota ir nukentėjo kūrėjai. Mes turime atvejį su viena knyga, kurios veikėjai taip pat buvo homoseksualus asmenis ir kurios autoriai iki šiol aiškinasi ir, kiek žinau, ar yra jau nukeliavęs iki Strasbūro šitas ieškinys ar ne? Šitas ieškinys šiuo metu yra ruošiamas. Autoriai 5 metus bylinėjosi Lietuvos Respublikos teismuose. Byla nukeliavo nuo apylinkės teismo iki aukščiausio teismo, nuo aukščiausio teismo iki apylinkės teismo ir nuo apylinkės teismo vėl maksimaliai buvo išnaudotas visas galimybės. Bet čia nieko keisto, nes tai turi būti privalomas prieš kreipiantis į Europos žmogaus teisių teismą, privaloma išnaudoti visas teisinės galimybės valstybės viduje. Čia nieko keisto, kad... Bet gerbiamo Jarūna, jums atrodo normalu, kad na autorė sukūrusi pasakų knygą, stebuklinę knygą, ar ne, kurioje yra du veikėjai berods homoseksualūs princai. Taip, princas gyvena, princas tai princas. Jums atrodo tai normalu, kad į Strasbūrą dėl to reikia kreiptis, kad dėl to reikia 5 metus bylinėtis. Audroniu, o kaip manote jūs, kaip buvęs žurnalistas, kaip vertinate tokius bandymus cenzūruoti nacionalinio transliuotojo eterį? Na, aš kol kas tai nematau jokio bandymo cenzūruoti. Jūs prieš tai sakėt, kad tie jauni žmonės, jie negali matyti šios laidos, kaip jie turi jaustis. Taip. Man pasakykit, nors vienas sveiko proto jauną žmogų, kuris žiūrėtų LRT televiziją. Nu, baikit jūs juo. Ne, tai čia ir yra visuomeninio transliuoto funkcija ir klausimas. Ar aš, kaip homoseksuali pilietė, turiu teisę gauti informacijos taip pat ir apie save, atspindint informaciją, kuri atspindėtų taip, kaip aš gyvenu, taip. Ir parodytų taip, kaip, koks yra mano gyvenimas. Bet klausimas, ką mes kaip valstybė įdedam į įstatymus? Mes įdedam į įstatymus tai, kad visi žmonės prieš įstatymą lygus, ar vis dėlto įdedam tai, kad homoseksualus asmenys kažkodėl dėl kažkokių priežasčių yra kenksmingi nepilnamečiams iki 18 metų. Gerbkite šeimas. Gerbkit tos šeimos, tos tautos šeimas, kurios jaustųsi pažemintos, jeigu tos sąjungos būtų prilygintos. Jeigu šeima yra, žiūrėkite, ką darote jūs, taisyklingi, kurie prievartaujate ir niekas jūs už tai nebaudžia. Kada jūs su tokiu nuožmumu, puolate žmonės, kurios skuja ir begėdis tonkų savo laikas. Jie yra ir jie niekur nedings. Tai kam taip niekinat juos? Kam niekinat, kam neleidžiat? Kas niekinat? Jūs. Kur? Įrodymų. Tai o ko jūs čia stovit visi? Mes ginčiamės, ar jiems turi suteikti, mes tą pagrindą dar toliau plėsti. Kodėl moterys atlaidžios vyram homoseksualam, jūs kas juose jaudina, jūs kodėl, ką jaučiate jūsų draugė? Dalį savęs juose? Kodėl? Kas yra? Pažiūrėkit, koks yra jų kalbos skurdumas. Kas? Neklausiu, ar jūs kaip nors susiję su šio vakaro tema. Ne. Nereikia. Palinkėsim sėkmės, kadangi šiandieną tikrai bus 4 labai piktai nusiteikę matadorai. Aš su jumis. Kovoj. Prašau. Aš prašau. Labai vyriškos. Lietuvos gyventojų dalies nustoti drebėjus iš švento pasipiktinimo. Aš puikiai žinau, kad jūs vyrai tikrai žinote, ką daryti su tais pederastais. O aš, galvodama apie savo lyties sesę lesbietę, nuoširdžiai jau užjaučiu, kadangi, tarkime, jinai nežino
nejaučia, ką reiškia nuskęsti, ištirpti mylimo vyro glėbyje. Tai yra kiekvienos moters svajonė ir didžiausia laimė. Taip, jie yra kitokie. Taip, priežastis mums yra nežinomos. Bet jie jaučiasi Lietuvoje taip pat namuose, kaip ir mes visi. Ir ne kaip tarakonai, kurie gyveno normalių žmonių name. Jie yra Lietuvos piliečiai. Tai galbūt mes vis dėl to, kad ir labai susijaudinę dėl to, kad vyrai gali savo šitai leisti, liausime piešti tuos baisius vaizdus vaizduotėje, kaip tai yra daroma, o gal būsime tiek stiprus, tiek vyriški, tiek moteriški, kad leisime būti įstatymui, kuris reglamentuotų tų žmonių gyvenimą kartu. Jie gyvena kartu, jie įsiskiria, yra turtiniai klausimai. Ar kas nors abejos, kad Lietuvos vyrai tikrai išlaikys savo vyriškumą, jeigu jie leis savo palaikyti šitos grupės žmonių teisinius interesus mūsų valstybėje? Ponas Edvardas Kriščiūnas. Yra kūno lygos, yra sielos lygos, yra homoseksualizmas, yra sielos lyga. Dabar tai, ką jūs siūlote, bulė, yra įteisinti šitą sąvoką, tai reiškia lygos įteisinimas. Antras dalykas, visuomenė turi aiškiai žinoti, kas yra vertybė, kas yra nevertybė yra. O jūs norit suplakti viską kas į vieną vietą. Kas teisėjas, kuris pasakys, kas yra vertybė? Šiandieną mes matome daug sakančių jums, kas yra vertybė. Ir mes turime gyvenimą Lietuvoje tokį, kokį turime. Nepakantų, kada lietuvis nekenčia vienas kito dėl to, kad yra skirtingų ilgumų nosis. Ir tikrai man primenat senus laikus, kai mes, sakykime, kovojam su sovietikais. Tai vat, būtent tas primetimas, kad tu iš karto esi supuvęs vakarų atstovas, o tobai man dabar labai panašiai primena, ką jūs sakot. Jeigu jums tai patinka, jeigu jūs tai remiat, taip negalima kalbėti. Yra problema, kad jūs konstatuojat, kaip yra negerai, ir paskui iš karto primetat, ir jums tai patinka. Man nepatinka, man tikrai nepatinka. Ar vaiką, nu, aš jaugiu, ar vaiką aš išties džiaugiuosi, kad jums nepatinka. Nepatinka. Tai aš neabejoju, kad ponas Ažubalis turi daug galios ir pozicijos spręsti šitos klausimus. Aš neabejoju, kad, kad ponas Ažubalis sukvies už šeimą grupę parlamentinę, kad galėsime aptarti homofobinės patyčias, apskritai patyčių klausimą mokyklose ir kad pagaliau šitas klausimas judės, nes tai yra vienas aštriausių klausimų, kurį patiria patyčių mokyklos. Bet nereikia išskirti vienos patyčių grupės, yra patyčios apskritai, dėl, kodėl, sakėt, tas žodis dažniausiai būna ir lopas ir taip daug yra žodžių dabar, ir dėl turtinės padėties ir dėl, kad nemoka. Ir be abejo, tai yra problemos, bet taip. Esmė yra tokia, kad jeigu mes kalbėsime šitos, jeigu mes šitą bendruomenę laikom kaip galima žalingą informaciją, ne, kažkur kišam į paribius ir laikome, kad tikrai tai yra kažkoks paribių dalykas, tai nieko nuostabaus, kad žodis iš P raidės yra labiausiai paplitusi patyčių forma Lietuvoje. Labas vakaras. Taip jau įprasta, kad gyvenime žmogus paprastai bijo arba niekina tai, ko nesupranta. Anksčiau mes net nežinojom, kad tokie dalykai yra kaip gėjai, homoseksualistai arba liaudiškai sakant pydarai. Taigi šiandieną mes grįžtame apie tuos, pakalbėti tuos raupsuotosius visuomenės narius. Jeigu kažkoks visuomenėje esantis santykis grasina visuomenės išnykimu, tie santykiai yra uždraudžiami. Kodėl draudžiama žudyti? Už tai, kad jeigu būtų leidžiama, žmonės įsižudytų. Kodėl draudžiama, sakysim, narkomanija? Jeigu pastoviai paplistų tiek, jinai kelia grėsmę. Tada reikia uždrausti senbernius ir senmergės. Reikia juos uždrausti ir bausti. Aš nebaigiau. Kaip tie gėjai arba lesbietės, taip sakant, tegul jie būna, bet tegul netrukdo. Ir tegul neprašo ir nelenda, taip sakant, į tą kodeksą, kuris vadinamas santokos šeimos. Tvarkoj, principais tokiais, grįsti šeimos santykius savanoriškas santokinė moters ir vyro taip sąjunga. Taigi, jūs sutinkate, kad įteisinus homoseksualizmą, jeigu visos šeimos teoriškai gyvena tik vyrai su vyrais, moteris su moterim, galų gale visuomenė išnyks. Savižudybė. Jūs įtariat, kad tik dėl įstatymo nebuvimo mergaitės dabar žiūri į bakūrus ir jom akis žyba, o berniukščiai siekia bent petim prie jų prisiglausti? Ne, tik dėl to, kad neįteisinamas homoseksualizmas, tai kurgi dings tas, kas duota gamtos? O dabar yra žodžių žaidimas. Niekas iš čia esančių, neleis meluoti jaunimas, nereikia žaisti žodžiais. Niekas iš čia stovičių ir esančių nesiūlė uždrausti. Paprasčiausia, siūlė to ne leisti. Neįteisinti. Tegul jie savo būna. Tegul jie savo būna. Bet pasakykit man, brangų žmonės, netgi jūs, kurie taip vyriškai, ambicingai įsižeidė, kad jūsų giminėje yra šitų homoseksualų. Aš net dėl to įsižeidęs. Jų yra. Aš noriu jūsų, ir jie niekur nedings. Aš noriu jūsų paklausti. Ar jūs tikrai tikite, kad jie nežiūri vienas į kitą kaip į draugus, kaip į partnerius?
kad jie nemyli vienas kito dvasiškai ir intelektualiai, jums atrodo, kad jie laiko vienas kitą tik tai tam, kad vienas iš jų atsisuktų? Tai ko jiems tada trūksta? Nugarą atsuktų. Tai jeigu jie dabar taip gali žiūrėti vienas į kitą, ar valstybė juos įgalins labiau vienas kitą mylėti? Tai jūs sakote, kad Lietuvoje yra antiek didelis nepakantumas, dėl to, kad lytinis aktas atliekamas kitaip. Aš manau, kad nepakantumą nėra, bet jie patys nenori. O kaip kitam pasaulyje? Tai yra privatu. Kitam pasaulyje taip ir yra. Prašau, jeigu kitam pasaulyje iškrypimas yra norma, tai ačiū Dievui, Lietuvoje iškrypimas dar yra iškrypimas. Tai dėmesio, įstatymas skirtas neteisėjams, bet nusikaltėliams ir maištininkams. Bedieviams ir nusidėjėliams, nedorėliams ir netikėliams. Tėvažudžiams ir motinžudžiams, ir žmogžudžiams, paleistuviams, sangulautojams, su vyrais, vergų pirkliams, melagiams, kreivai prisiekiantiems ir visiems, kurie priešinasi sveikam mokslui. Ar kažką leisdami tam tikrai grupei narių visuomenės, mes nepažeidžiame didžiosios visuomenės narių interesų ir moralės principų. A jums neišeina be santokos gyventi, Arūnai? Man išeina, a kodėl negyvena, aš turiu vaikus, juos auklėjau, jie turi ką paveldyti ir viskas. O dabar du bičiukai, kurie nori pasimylėti, nori pasigyventi. Negali... Tegul pasirašo bendrasavininkų. Nekalbėkite nedorai. Bendrasavininkų. Nekalbėkite nedorai. O tai gyvena. Tie žmonės, ar vyras ir vyras, moteris ir moteris, jie džiaugiasi vienas kito protų, jie džiaugiasi vienas kito jausmais. Jie mėgsta vienas kitą kaip žmonės, jie yra draugai ir lytiniai santykiai. Kaip ir jūsų draugaujant su mergina būna tik po to ir nesu kiekviena. Taip ir jų tik po to ir nesu kiekviena. Žinot ką, kažkada tam pačiam šventam rašte buvo pasakyta, moteriškė, turi vyriškį, varai. Tu esi jo vergė, tu esi niekas be jo. To nėra. Tu esi, oi, yra tik tai kitai žodžiai, aš dabar necituosiu. Bet pavaldumas moters vyrui aiškiai apibrėžta šventam rašte. Pasakykit man dabar, brangus mano ponė, štai sėdi krūva jum laisvų mergaičių ir aš tame tarpe laisva, nepasileidusi, o laisva moteris, kuri galbūt negali gyventi kaip jinai nori, bet kaip nenori, po vyrų, kuris nepagarbus, kuris negeras, negyvens. Ar mūsų visuomenė jau ištvirko, pasaulis subirėjo, ar tai yra progresas, mielas ponė? Ir suvokit, dar kartelį, mes ir jūs, vieno kraujo, mes ir jūs esam vienodos žvaigždės, mes esam iš ten pat visi kilę ir kiekvienas iš mūsų mes esam unikalus. Jūs tuo labiau, kadangi jau mano kartos unikalumai išeina, o jūs dar tik ateinat. Margarita Jankauskaitė, Vilniaus universiteto moterų studijų centro dėstytoja. Ji mano, kad tautos bėda yra ne gėjai, o arogantiški teisuoliai visiems nurodinėjantis, kaip reikia gyventi. Mes turim vakarų kultūros tradiciją, filosofinę tradiciją, kada kūnas yra atskiriamas nuo proto, nuo sielos. Tai, kas siejama su siela, yra aukštinama, tai, kas yra kūniška, yra žema ir taip toliau, ir taip toliau. Tai čia yra vat lygiai to paties rezultatas. Aišku, ne. Kodėl? O todėl, kad mes esam viena... Ar į tualetą nuėti ant unitazo ir dainuoti, tai yra tolygus veiksmai gražu savo. Bet suprantat, ant unitazo nepasėdėjęs porą dienų, nelabai ką... Bet veiksmai skirtingi vieną rodą, o nuo kitus nepiešti. Taip tokiu kultūrologiniu požiūriu pasakyti apie tai, kad tas vat suskirstimas lytimis, kad yra vyrai, yra moteris, šiaip atitinka bendrą tvarką, bendrą suvokimą. Ir jeigu pasaulėžiūra yra tokia, kad viskas yra labai griežtai atribuota, taip kaip buvo sovietiniam režime. Čia yra geriečiai, čia yra blogiečiai, čia yra priešai, čia yra pavojus. Kas nesumomis, tas prieš mus. Jo, tas ir prieš mus, tas persiduoda ir į lyčių santykius. Ir pavyzdžiui, va, tas vyro moter suvokimas kaip visiškai atskirtų kažkokių kategorijų. Tai lygiai taip pat yra nepriimami ir gėjai. Tekų kultūra buvo labai griežtai patriarchališka. Ir prisiminė tuos pačius šiaurės indėnus, kur labai buvo toleruojami tokie žmonės. Bet jie buvo labai žemos kultūros. Gal galit patylėti? Jau pasakėt, kad buvo žemos kultūros, beveik gyvuliai, jog ir išgirdom. Prašau, Ezopas norėjo šnekėti. Jis nesutiko. Aš manau, kad atvirkščiai. Reiškia, kuo mažiau procentų smegenų žmogus išnaudoja, tai jis labiau panašus į gyvulį. Ir tada jis artimesnis yra prie savo instinktų. Ir jeigu kažkas prieštarauja jo instinktams, kad jį traukia moteris, o kažką kitą traukia vyras, jis automatiškai priešinasi tam. Jeigu žmogus išnaudoja daugiau savo smegenų procentų, jisai iš karto pradeda daugiau visko toleruoti ir apskritai daugiau mylėti gyvenimą ir pasaulį.
televizija gamina ne vaizdą, televizija gamina pinigus. Valinskas gauna algą 80 tūkstančių litų. Jūs esat narcizas. Ir mane labiausiai stebina influenceriai. Jo. Kaip triušis po gyvatės žvilgsnis, jie tikėtų, kur aš čia patiko. Jūs esat dėstytojas, dabar mokote studentus tapti geresniais vedėjais ir kurėjais, ar ne? Būtent kurėjais, nes aš jiems pasakiau, vaikai, tikrai neįsivaizduokit, kad čia visi išeisit ir gausit antpečius vedėjas ir visai atidarot koją duris ir televizijoms iš karto štai honorarai, pinigai ir laidos. Ne, jeigu jūs būsite žmonėmis, kurie dirba už kadro, jūs vis tiek turite puikiai žinoti kalbos kultūrą išmanyti, baigti logikos kursą. Kam, sako, kam mums logika? Girdik televizorių. Taip, girdim. Klausim. Labas vakaras. Labas vakaras, kuo jis vardu iš... Irena Vanglikaitė iš Vilniaus. Malonu, klausimas. Lesbietė. Lietuvos gėjų lygos narė. Gerai. Noriu užduoti klausimą. Kada lesbietės ką nors išprievartavo? Nežinau, jūs labai apie išprievartavimus kalbate, kad visuomenė bijo. Kada lesbietės prievartavo, kodėl jos turi bijoti lesbiečių, tą visuomenę? Ir po to, kodėl nukentės visuomenė prieėmus partnerystės įstatymą? Juk gėjai ir lesbietės nori tik vieno, turėti tokius pat juridinius įstatymus, ką turi dabar šeima. Gerai, dėl pirmojo varianto aš atsakysiu visų žiūrovų, kadangi tai buvo būliaus, visakyti, argumentai, tai mes matyti ir nesigilinsime, nes tai buvo putimas į vieną dūdą. Dėl antrojo klausimo aš užduodu jį ponui Edvardui. Tai pakartokit. Kas gali pakartoti? Aš noriu tiesiog paklausti vyrų, kaip jums atrodo? Tai dabar mes dažnai galime paskaityti kad labai šiurpias istorijas apie tai, kaip lietuviško kaimo glūdumoj, tėvelis, nuo pat 3-2 metukų žagina savo dukrelės, ką jau kalbėti apie podukras. Kaip jums atrodo? Ar heteroseksualai ištvirkia nuo savo teisumo, nuo to, kad tai yra tradicija ir taip yra galima, kad jie yra žymiai pavojingesni visuomeniai, negu nelaimingi žmonės, kurie patys nežino dažniausiai, kodėl myli tos pačios lyties asmenį, dar ir jūsų visų ujami. Jūs moteris prievartaujate, nori jūsų, nenori jūs jas imate ir jūs jaučiate teisus žemės karaliai. Tie nuskriausti žmonės, kurie patys nežino, kodėl jiems taip yra. Tarp jų yra genijų, tas pačiai Kovskis. Tai būdavo 50-80 įvairiai nuo sezono, nes būdavo, kad vedi arba kuri už kadro kokius, sakysim, 4-5 projektus ir iš jų susideda tas honoraras. Didžiausi, aišku, honorarai susideda iš tų smulkių kasdienių projektų, nes jie yra labai labai imlus, tarkim, dviračio šou. Tai jeigu tu uždirbi už laidą, įsivaizduokit, kad ir kaip scenarijos autorės, rašytojas, ten prodiuseris ir taip toliau, už vieną laidą 600-700 litų tais laikais. Kasdieną? Taip, tai skaičiuokit, tai nėra daug už laidą. Taip. Bet per savaitę padauginkit iš 5 ir po to susidaro tos neva sumos kosminės. Ar dabar tokios pat sumos vyrauja televizijai? Taip. Aš tai manau, kad čia dar lemia toks mūsų truputį toks, sakyčiau, iškreiptas įsivaizdavimas, kas yra natūralu, kas yra gamta, o kas yra dirbtina. Ir paprastai, va, taip kaip buvo pačiam pirmam reportaže, taip, kur vyras šnekėjo, kad atseit, va, Dievas sukūrė vyrą ir moterį, o šitie atsirado kaip ir nežinia iš ko. Tai matyt, Dievas sukūrė ir šito žmonės. Ir mes beje žinome, kad šiaip jau seksas yra duotas ne tik tai žmogui, bet ir aukštesnės klasės gyvūnams, ne tik tai kaip giminės pratesimo toksai dalykas, bet ir kaip galimybė patirti pasitenkinimą. Ir beje, gyvūnai daro tą patį. Homoseksualumas egzistuoja ir gyvūnų tarpe. Taip kad tai yra gamta. Ir kada mes nesuvokiam, reiškia, kur baigėsi gamta, o kur prasideda kultūra, ir mėginama kažkokius tai išgalvotos kultūros principus užmesti tiem dalykam, kurie yra natūralūs. Gerai, Linai, jūs pats jau 4 metų skaitėte? Jo. 4. Ir tai aš galiu pasakyti labai tiesiai šviesiai, nespaudai, tikiuosi, jie turi tai neišeis. Tai, pagal tai, kaip jis pasielgė šitoj vietoj, mes prieš tai turėjom 10 metų bobą su kiaušais, dabar 5 minimum turėsim vyrą be jų. Bet čia normalu, už tai, kad televizija niekada nepirks produktų, ypač komercinė televizija, kuri jiems negeneruos pagrindinio dalyko. Pinigų. Televizija gamina ne vaizdą, televizija gamina pinigus. Vaizdas yra ta. Jūs esat narcizas, bet su amžiui tobulėjate, bet vis tiek narcizas. Man patinka su blondinai. O sakykite, gerbiamas Renatai, kaip manote, kodėl Arūnas Valinskas nutarė viešai prisipažinti, esantis seksualinė mažuma?
Aš manau, kad jis nutarė nebeslėpti, parodyti, koks jis iš tikrųjų yra. Žmogus nori būti laisvas ir tiesiog jisai prisipažino, kad jisai toksai gerbtina labai. Ar jūs žinote, kiek dabar yra mišrūnų, kurie būdami homoseksualūs veda ir kankina moteris? Galbūt kaip tik todėl, kad visuomenėje yra labai agresyvus jo požiūris. Galbūt išvaduosite vargšės moteris nuo homoseksualų. Jie tada galės, esant tolerantiškai visuomeniai, nekankinti moterų ir gyventi po vienas. Aukšta labai, žinot, mažesnės gražios jos pigiau kainuoja, nes podos plotas mažesnis. Gėjai, tautos bėda ir gėda ar elito kalbiai? Arūnai, kokios jūsų yra vertybės? Tris, pavyzdžiui, pagrindinės, kuriomis gyvenat. Šeima. Tėvynė. Ir... tikrumas. Nu, aš manau, kad tas problema laidos suformuluota truputį nekorektiškai. Ta prasme, aš manau, kad mūsų atėjo pats laikas gėjų supras nei kaip bėdą, nei kaip elito kalvio, kaip normalų eilinį visuomenės pilietį. Todėl, kad pirmas sakinio dalis diskriminuoja gėjus, antras sakinio dalis diskriminuoja moteris. Moteris dažniausiai jautriau suvokia meną. Nesiginčysim, taip yra, sakysim, jos jautresnės, mato akimis, jaučia ir taip toliau. Bet jeigu sakyti Buliaus repliką, taip. Sakyti Buliaus repliką, noriu pasakyti, kad graikių meilės sąvoka apskritai neegzistavo. Ar tai vyras mylėjo vyrą, ar vyras mylėjo moterį. Meilės sąvoka atsiranda 20-ame amžiuje. Bet jeigu mes kalbam apie gėjus, tai yra ne vien tik tai, kas kokiu būdu ką dulkina. O kasgi kitas? Tai yra... kalbėjimas apie meilę, tai yra vyro meilė vyrui. O dieve, bet galima beje karjerą pamilėti. Beje karjerą galima. Meilė yra jausmas, o ne lova ir lelytinė. Ir tai yra jausmas. O beje karjerą už pakaliukų daro ne tik tai gėjai, tai jie daro ir moteris. Ir jeigu tai daro, jeigu kitaip negalima, jeigu vyrai protoje vertina. Ir tam yra įstatymai dėl seksualinio priekabiavimo ir panašus dalykai. Homoseksualizmas nėra privalumas, tačiau nereikia jo gėdytis. Tai nėra blogis ar išsigimimas ir negali būti laikomas liga. Senovėje ir šiais laikais daug garbingų asmenų buvo homoseksualai. Leonardas da Vinčis, Mikelandželas, Oskaras Vaildas, Čaikovskis, Borisas Moisejevas. Gėrimės jų darbais net nesusimastydami apie jų seksualinę orientaciją. Čia be abejo, čia ir nepaslaptis, kad mūsų geriausi menininkai yra šitos pakraipos žmonės ir tai visiškai nieko nestebina ir visi šitai žino ir nieko nepiktina, bet jeigu kiekvienas išreikštų savo asmeninę nuomonę, tai man atrodo vis tiek didesnė dalis būtų tų, kurie balsuotų prieš. Bet tai džiaugtis meno kūriniais, kurie neturi bent kontakto su asmeniu, kurie niekaip kitaip su to nesusiję visiškai. Praeityje apie daugelio žymių žmonių homoseksualumą biografai parašydavo tik po jų mirties. Dabartiniais laikais ši intymaus gyvenimo pusė vieša paslaptis. Adolfo Hitlerio valdymo laikais homoseksualizmas buvo laikomas nusikaltimu. Gėjai buvo gaudomi ir žudomi. Nacių protokolai byloja, jog 1934-44 metais dėl seksualinės orientacijos buvo nubausti apie 50 tūkstančių vyrų. Koncentracijos stovyklose homoseksualų uniformos buvo paženklintos rožiniu trikampiu. Toks žiaurus elgesys su homoseksualais, ko gero, verčia bejoti Hitlerio sveikų protų. Šiandien rausvasis trikampis, kaip homoseksualizmo simbolis, vėl sugrįžo ant vėliavų bei plakatų gėjų teisų gynimo paraduose ir yra gėjų organizacijų emblema. Taigi nežinia, kodėl gėjai vadinami žydraisiais. Ir ne tik paraduose užsienyje dalyvauja gėjai. Australų nestebina net diplomato fraku vilkintis gėjus.
Australijos ambasadorius Lietuvai savo gyvenimo draugą Peterį Stiveną supažindino su Danijos karalienė Margaret II. Beje, Lietuvoje ambasadorius taip pat viešėjo su savo draugu. Gyventi kaiminystėje. Įdomus variantas. Narkomanai – 89% beveik. Alkoholikai – 92%. Homoseksualistai – trečioje vietoje – 87,5% ir taip toliau. Dabar 99 metai, jau 9 metai nepriklausomybė. Net 20% visuomenė tapo tolerantiškesnė, kadangi savo kaimynais homoseksualistų nenorėtų matyti jau tik tais lygiai 20% mažiau, 67. Bet jau geriau gyvens su anksčiau teistais kaimynystėje negu su gėjais. Tai jinai ir yra. Ir yra nemažai žmonių, kurie atkeliavė dar iš sovietinio mąstymo laikų. Ir jie nepakeis, nes jie yra tokie. Ką mums juos sušaudyt, kad jūsų laidą parodyti turėtume? Ne, tai ne mano laidą. Ar jie neturi teisės turėti savo nuomonės? Gerai. Jie turi. Aš sutinku. Jie ten užaugo. Aš sutinku. Padarykime apklausą dėl mirties bausmės. Pažiūrėsim, kiek Lietuvos Respublikos žmonių sakys, kad mirties bausmė yra reikalinga ir tada pagal tai priimkime įstatymą. Švedijoje šis įstatymas priimtas 94 metais ir jis suteikia praktiškai tokias pat teisės kaip heteroseksualių žmonių santuoka. Žinoma, yra keletas apribojimų, iš kurių reikšmingesnis būtų šių santuokų tarptautinis pripažinimas. Įstatymo priėmimui priešinosi konservatoriai ir krikščionys demokratai, bet vis tik jis buvo priimtas. Tai panašu kaip paprastos civilinės vedybos. Pačią procedūrą atlieka apylinkės teisėjas. Ir paprastas dalykas, sakau, televizijos laidų vedėjas ar radio laidų vedėjas, apskritai žmogus, kuris eina į sceną, yra tarsi kempinė, kuris sugėrusi savo išmintį, patirtį, skaitytas knygas, bičiulių, kolegų patyrimą. Ir kai tu išeini, ta kempinė turi spaustis ir iš jos tada bėga tai, kas reikalinga žiūrovams. Ir dabar tikiuosi, kad iš tų daugybės išsakytų minčių, nors vieną galbūt iš jūsų privers vakare susimastyti šiek tiek, pažvelgti kitaip į savo gyvenimą, kuris buvo ir kuris dar laukia ilgas prieš akis, ir šiek tiek kitaip susidėlioti. Visuomenė, kuri gėdijasi savo narių, kurie yra kitaip save suvokiantys arba kitaip save suvokia, tai nesubrendusi visuomenė, besivystanti visuomenė. Aš vyras, jūs bulius, abu du gyvuliai. Mes kalbam apie taip. Gali būti padaryta jūs lietuviai, padaryta jūs laiko, didelė kokiais neįsivyščiusiais jūs laiko. Gerbkite savo tautą, kurioje gyvenate, nes sveika širdis pasireiškia tuo, kad nebijoma baugų. A, jūs nesuprantat ką? Nesuprantu, visiškai. Ka... Man jūsų... Tai baigs, aišku, ir mūsų tikras gyvenimas kažkada. Bet tu galėsi bent jau pasakyti, kad aš jį gyvenau. Pilna burna. Let's go.